Labas. Turbūt esi čia dėl to, kad esi vienišas. Nesirūpink. Aš Šaras ir aš parodysiu, kaip padaryti, kad nebebūtum vienišas. Palaikink, pasubscribing ir pašarink. Tu esi ypatingas. Tu esi žvaigždė. Tu gali viską. Dėl to turi išmokti sėdėti kaip žvaigždė. Pristatau tau top 4 Šaro sėdėjimo būdus. Žvėris. Medžiotojas. Kaligula. Ponas abejingasis. Sveikas, čia aš, Šaras, to mėgstamiausias pick-up artistas. Žinai, eini pirmą pasimatymą ir turi gerą nuojautą. Aišku, paimi gėlę. Sakai, čia tau. Bet jeigu jauti, kad tikrai, tikrai gali paeiti, pasiemi vazoną ir sakai, čia mums. Liking, subscribing, sharing. O ne per daug 9. Gal užteks 5.